Laidą rengia Lietuvos architektų sąjunga. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis laidos autorė ir vedėja Rūta Leitanaitė. Antrą kartą Europos komisijos organizuojami naujojo Europos Bauhauso iniciatyvos 19-aisiais paskelbtos Ursulos von der Leyen apdovanojimai artėja prie finalo, kuriame ir lietuviškas projektas. Keliose kategorijose įteikiami NEB prizai bus skiriami pavyzdiniams projektams, kurie įrodo, kad tvarūs sprendimai, kuriuos skatina Europos žalesis kursas, kartu gali būti ir estetiški, ir įtraukiantis piliečius, ir suteikiantis išskirtinių patirčių kasdieniniam gyvenimui. Konkursui iš įvairių Europos šalių pateikta beveik 1500 darbų. Praeitą savaitę paskelbtas naujo Europos Bauhaus apdovanojimų 60-ukas. Kylančios žvaigždės grupėje skirtoje pažymėti jaunų architektų idėjas, temoje atkurti susitapatinamo su vieta jausmą, tarp kitų trijų finalistų pateko ir jaunų architektų iš Lietuvos Bluma projektas Gamtos biblioteka. Architektai Augustijono vienuolyno Vilniuje kieme pasiūlė pastatyti atvirą paviljoną, kuris tarnautų kaip edukacinė, bendruomenę būrianti, atokvėpį mieste pasiūlanti erdvė, o taip pat veiktų kaip tvarus lietaus vandens surinkimo ir panaudojimo mechanizmas. Apie projektą Gamtos biblioteka, miestą, gamtą ir tvarumo inovaciją šioje laidoje kalbėsime su projekto autoriais Ignu Kazlausku, sveiki. Sveiki. Ir Gintarė Kapočiūtė. Sveiki. Dar verta paminėti, kad tarp projekto bendraautorių dalyvavo ir architektė Gaudrė Znutaitė. Taip. Taigi, tvarumo, gamtos ir miesto simbiozės temoje jūs dirbate jau ne vienerius metus. Kodėl šį kartą savo inovatyviems eksperimentams pasirinkote Augustijonų vienuolyno ansamblį? Kokias vietinės, o gal globales problemas norėjote spręsti šio projektu? Tai tiesą pasakius, Gamtos biblioteka buvo bene vienas pirmųjų mūsų kūrybinių produktų, nes šią idėją sugalvojame ir kūrėme prieš 2 metus. Tai Gamtos biblioteka, tada mes dar nebuvome kaip architektūros ir urbanistikos agentūra, mes tiesiog buvome neseniai susipažinę Kurk Lietuvai projekto metu, kada aplinkos ministerijoje stengiamės integruoti žaliosios infrastruktūros temai į miestų vystymą. Na, ir kaip tik tuo metu, prieš 2 metus, Lietuvos socialinių inovacijų klasteris, įsikūręs švenčiausios mergelės ramintojos bažnyčioje, jie organizavo tokią galimybių studiją visam Augustinų vienuolyno visai teritorijai atnaujinti, įveiklinti, ir būtent to proceso metu jie paskelbė kvietimą, konkursą įvairiems menininkams, įvairių sričių menininkams teikti kažkokias meninės idėjas. Ir mes susidomėjom, aišku, visu to istoriniu kontekstu, taip pat problematika erdvės, ir nusprendėme sudalyvauti. Ir, aišku, išsikėlėme savo tokius pagrindinius 3 tikslus, tai vienas iš jų buvo, kad pirmiausia norėjome sukurti kažkokią erdvę bendruomenį, kurioje galėtų susitikti, kad tai taptų traukos tašku. Taip pat norėjome atspindėti tą įdomų istorinį sluoksnį, būtent Vilniaus senamiesčio epicentre esantį Augustinų vienuolyno teritoriją. Na ir trečias elementas, kuris buvo, tai norėjom papasakoti apie tą gamtos svarbą ir parodyti, kad net ir tokiam sudėtingam kontekste, kaip Vilniaus senamiesis, galima apie tą gamtą šnekėti ir tą gamtą integruoti kažkokiais gamtą paremtais sprendimais. Na ir tą konkursą pasisekė laimėti. Tai kaip sprendėte, kaip atsakėte į šios 3 savo iškeltus klausimus? Pristatykit trumpai paviljono Gamtos biblioteka idėją ir formą, kokią pasirinkote. Tai pati instaliacija siekia atspindėti Augustinų vertybės, tai būtent mokslą ir puoselėjimas savo interesų, savo mokslo kaip ir puoselėjimą, bet ir kartu tą Igno minėtą gamtos pažinimą. Tai kaip ir domėjomės daug ir istorinių kontekstų vietos, ir Augustinai buvo žymus tuo, būtent tame komplekse, Augustinų komplekse anksčiau buvo biblioteka, ir taip pat buvo ir didelis botanikos sodas. Tai iš tų žodžių junginių kaip ir pradėjom šiek tiek dėlioti juos kartu, ir iš ten ir gimė tas pavadinimas, netgi Gamtos biblioteka. Bet visą tai iš tiesų dar papasakosim gal ir plačiau apie tuos visus istorinius sluoksnius, bet ką bandėm su pačia koncepcija ir padaryti, tai sudėlioti juos į vieną. Ir kaip ir pati forma instaliacijos, jinai yra apskritimo, žiūrint iš plano, ir visas apskritimas yra sudalytas į 24 dalis, ir 17 iš jų yra augalų tokios kaip ir lysvės.
Tai yra augaliukai išdėlioti ratu. Taip, teisingai, tokios ir lysvės. Ir pasirinkome tą apskritimo formą dėl to, kad pati gamtos biblioteka yra šalia Ramintos bažnyčios apsidės. Tai tos vietos, kuri yra už altoriaus bažnyčios, ir pats bibliotekos tas apskritimas ir spindulys atspindi tą apsidės spindulį. Tai jisai tiesiog yra atkartojamas. Ir tada tai turime tuos augalų kaip ir sluoksnį, kuris yra apačioje, ir virš jo yra lankai, kuriais teka lietaus vanduo. Jis yra surenkamas nuo aplink esančių sagų ir taip tada nukeliauja, nusifiltruoja irgi per augalus ir juos palaisto. Iš ko padarytas tas paviljonas, kaip jis atrodys, stiklinis, plasmasinis, medinis, iš žarnų? Tai, kaip minėjo Gintarė, dalis yra jo augalai, bet pati visa struktūra mes esame numatę iš nerūdijančio plieno ją daryti, kad vėlgi atspindėti. Iš rūdinto plieno. Rūdinto, atsiprašau, rūdinto pridėjau, ne, kad atspindėti vėlgi tą istorinį sluoksnį, kuris yra pačios bažnyčios viduje. Taip, iš tiesų labai įdomus yra aspektas tai, kad bažnyčia yra barokinė, tačiau yra tikrai labai daug kentėjusi per savo tą visą istorinį laikotarpį ir ypač sovietmečių, dėl to, kad jos vidinė netgi išvaizda labai pasikeitė. Pagrindinis dalykas buvo tas, kad atsirado papildomi nauji aukštai pačioje bažnyčioje dėl to, kad bažnyčia buvo paversta į daržovių sandėlį. Ir netgi galima pamatyti, besivaikštant aplink Augustinų kompleksą, tokias kaip ir surūdysias duris, kažkokius tai irgi lyg ir įrankius iš rūdžių, kurie ten matosi. Ir mus tas labai įkvėpė, iš tiesų labai norėsi tą irgi atspindėti, tą galbūt ir tokią kietą ir skaudžią šiek tiek praeitį, bet kartu ir kontrastuoti tai su tais žydinčiais puikiais augalais, kurie beje atspindi ir vilnietiškas verbas. Čia dar vienas sluoksnis. O kam reikėjo tą vandenį nuo stogų nuleisti, ar nepaprasčiau būtų buvę tiesiog palikti bendruomenį palaistyti tos augaliukus? Tai vėlgi, kaip minėjau, vienas mūsų tikslų buvo kalbėti apie cikliškumą, apie žiediškumą, apie gamtos svarbą mieste, ir vienas iš tvarumo svarbių temų būtent yra lietaus vandens panaudojimas. Tai iš tiesų tai vėlgi ir kalbant apie tą švietimo temą, norėjome šio projektu edukuoti ir bendruomenę, ir tiesiog žmonės iš aplinkinių pastatų ar lankytojus, kad būtent galima rinkti lietaus vandenį ir jį panaudoti kažkokiais tikslais. Tai ar tai būtų augalų laistymas, ar tai būtų kažkokiems kitokioms reikmėms naudojamas vanduo, bet kad jį galima surinkti ir naudoti, kad jis nebūtinai turi nukeliauti į nerį arba tiesiog neišvalytas kažkur kitur atsidurti. Ar tvindyti gatves mūsų irgi? Tvindyti gatves. Tai iki šiol nieko panašaus tokio nėra Vilniaus viešosios erdvėse, kad surinkt vandenį ir panaudoti, atrodo, nu, čia labai paprastas sprendimas. Na, tų, vadinkim, žalios infrastruktūros sprendimų Vilniuje berods vienas projektas yra, bet jis yra ne meninis objektas, tai yra tiesiog inžinierinis sprendinys, tai aš dabar negaliu pasakyti tikslaus pavadinimo, bet tų gamta paremtų sprendimų, jų po truputį, manau, atsiranda Lietuvoje ir atsiras daugiau. Tiesiog gal kol kas mes bandome šią temą ir va tokiu labiau inovatyvesniu įtraukiu būdu perteikti per meną, per instaliacijas ir paviljoną šį. Naujas Europos Bauhausas kviečia architektus, dizainerius, visuomenę kurti aplinką, kuri atspindėtų tris kriterijus – gražu, tvaru ir įtraukų. Tai apie grožį, tvarumą jau pašnekėjom, pakalbėkime apie įtraukumą. Augustino ansamblis turi nemažai skirtingų ir savaip suinteresuotų naudotojų. Ten yra ir bažnyčios aktyvi bendruomenė, gretimų darželio, mokyklų, mokyklos bendruomenė, kaimynai, net karinis orkestras. Kaip šios grupės buvo įtrauktos į projekto kūrimo procesą? Minėjote, kad dalyvavote konkurse, tai matyti jau kažkokią tai užuominą jums davė, ko norėtų. Kokius pageidavimus išsakė ir kaip tos pageidavimus sekėsi suderinti, nes čia turbūt sunkiausias uždavinys. Mhm.
Taip, tai šio projekto išskirtinumas tikrai buvo tas, vadinkim, įvairių suinteresuotų šalių įvairovė ir kiekis. Kaip ir minėjot, nu, kalba net ir apie institucijas kaip ministerijos, kurios, pavyzdžiui, policijos kapelionas ten yra įsikūręs, taip pat kultūros ministerija, švietimo įstaigos, universitetas ir pati bendruomenė, kuri ten gyvena, ta prasme, poreikiai ir norai tikrai įvairūs buvo. Kaip minėjau, mes į šį procesą atėjome viduryje, tai būtent buvo vykdoma galimybių studija, kurios metu ir buvo vykdomi įvairios dirbtuvės, berods 2 ar 3 su bendruomenė, kurių metu ir buvo tie visi lūkesčiai, jų problemas išsiaiškinami. Nu, mes atėjome jau tada tuo metu iš tų įvairių įžvalgų pagal jas ir kūrėme tą savo idėją. Tai vadinkim, bet kuo galima pasidžiaugti, kad šis galimybės studijos pavyzdys yra iš tikrųjų labai nuoseklus ir pavyzdingas atvejis, kuomet yra bendruomenė nuo pat pradžių įtraukiama ir visas tas vizijos kūrimas teritorijai turėtų būti vienas iš precedentų, kaip Lietuvoje turėtų būti vykdomi teritorijų vystymo procesai. Projektai. Ir turbūt galima net paminėti, kad tą visą projektą kaip ir menedžino, kaip ir jo rūpinasi, tai buvo Bauland įmonė ir XY irgi. Tai jie jau padarė tą visą pagrindą ir mes buvom tiesiog pakviesti būtent atliepti tą meninę, padaryti kažkokią tai išraišką tos vietos. Paviljonas vadinasi Gamtos biblioteka. Pavadinimas savaime suflėruoja apie edukaciją. Ko galės išmokti paviljono lankytojai ir kokių veiklų pavidalų jie mokysis? Tai Gintarė jau kaip ir pasakė, kad iš tikrųjų pavadinimas Gamtos biblioteka jis kilo iš tokio istorinio sluoksnio pirmiausia. Mes norėjom tiesiog atspindėti tą Augustinų vienuolių vertybės, kad jie siekė to pastovaus tobulėjimo, mokymosi, gamtos tyrinėjimo. Jis jau sakė, kad ir biblioteka nemaža buvo vienuolyne ir toj vietoj, kur mes pasiūlėm tą paviljoną, tai iš tikrųjų buvo sodas, kuriame vienuoliai augindavo daržovės ir įvairias arbatžalės, vaistažalės. Bet kalbant apie konkrečius kažkokios veiklos ir švietimo būdus, tai esame numatę iš tikrųjų, kad tas paviljonas netaptų tiesiog kažkokiu pasyviu objektu. Mes norime, kad lankytojai būtų dalis, aktyvi dalis to paviljono. Ir esame iš tikrųjų numatę įvairių ten veiklų. Tai būtent pagalba tų modulių augalų žmonės galės vėlgi auginti arba tiesiog naudoti tos augalus savo reikmėms. Tai pavyzdžiui, tikimės, kad galės iš aplinkoje esančių mokyklų mokytojai atsivesti vaikus, kalbėti apie tų, kodėl yra augalai svarbus, kaip jie auga, galės galbūt netgi užsiauginti kažką tose vadinamose kabančiose lysvėse. Taip pat mokytis apie tai, kaip vanduo gali būti pernaudojamas ir kuris išvalytas augalų gali būti panaudojamas, jis galbūt netgi gali būti geriamas arba kažkokiam kitokiam reikmėm padaromas. Gal dar pridės Gintarė kokią nors veiklą? Gal aš paminėsiu tik tai, kad mes irgi galbūt, ką Vatignas pasakoja, kalbam daugiau apie tos tokius pačio paviljono tokius funkcinės reikšmės, bet ką jis irgi sukuria, kad ir jis yra atviras visiškai, jo centre atsiranda tokia kaip ir erdvė. Oazė. Uždara oazė, ganėtinai nuo aplinkos izoliuota. Taip. Ir tas yra visai įdomu, nes ten galima irgi daryti tam tikras veiklas, ar tai prisėsti žmonėm, lankytojam, prisėsti paskaityti knygą, galbūt yra, kaip ir žinoma, šalimais yra mokyklos kelios, gali vykti, kad ir jogos pamokos, ar kažkokie tai kitokie užsiėmimai, tiesiog išnaudoti tą buvimą toj mažytėje apskritoje erdvėje, iš tiesų labai būtų įdomu. Kaip suprantu, paviljonas dar tik tai projekto stadijų, o kada jį bus galima aplankyti ir išbandyti? O gal jo gimimui dar reikia pagalbos ar paramos? Tai mes iš tiesų labai džiaugiamės, kad buvome, mūsų projektas šitas buvo atrinktas būtent tam naujo Europinio Bauhauso konkurse, kadangi ko ir siekiame, jeigu laimėtume tą dalį, tai labai norėtume būtent panaudoti tą piniginę dalį projekto įgyvendinimui. Ir kur mums dar tikrai labai trūksta, skaičiuojant, tai tuos pinigus galėtume naudoti kaip ir techniniam projektui, konsultacijoms su struktūrų inžinierium ir taip toliau, bet taip pat mums dar trūksta lėšų ir pačiom medžiagom ir pačiam konstrukcijos tam visam procesui.
Tai čia dar kaip ir žiūrėsime, kaip toliau vystysis tas mūsų procesas su šio konkursu. Ir jeigu laimėsime, dar ta kelionė toliau tęsis. Ir labai tikimės, kad pavyks ir žmonės už mus balsuos irgi. Tai Ignai, papasakyt, kaip galima jums padėti laimėti šitą konkursą? Tai, aha, čia toks sudėtingesnis procesas, bet šiaip paprasčiausia tai yra nueiti pas mus į Facebook puslapį. Mes ten esame įkėlę savo tiesiog instrukcijas, kaip tai padaryti galima, o mūsų Facebook puslapis yra Bluma, labai paprastai, B-L-U-M-A, ir ten tiesiog įėjus į puslapį, pasirinkus mūsų projektą ir dar du projektus iš kitų temų, svarbu pabrėžti, būtų galima pabalsuoti, tai labai kviečiame tai padaryti ir sukurti tokį įdomų ir gal, sakykime, precedento neturinti projektą Lietuvoje. Tai tikiuosi, kad greitai mes tikrai galėsime tam pasiskinti mėtų savo arbatą iš Augustinų vienuolino ansamblio. Šiandien apie projektą Gamtos biblioteka, kuris pretenduoja į naujojo Europos Bauhauso apdovanojimą, kalbėjomės su Bluma kompanijos architektais Ignu Kazlausku ir Gintarė Kapočiūtė. Su jumis buvau aš, laidos autorė ir vedėja Rūta Leitanaitė. Dėkoju pašnekovams, sėkmės jums. Dėkoju klausytojams, dėkoju Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui. Priminsiu, kad šį ir kitus Reikia architekto laidos įrašus galite rasti žinių radijos svetainėje žiniuradijas.lt. Taip pat ieškokite mūsų laidos paskyros Facebook'e. Viso geriausio. Laidą rengia Lietuvos architektų sąjunga.